Dar дякую, Воскрес. Dar дякую, Лук. Dar. Va, va a ver. Gali vėl dėti. Pastum dabar. Darte. Va, kaip jau gražiu. Išėna padaryti tau ledus. O kokie čia ledai? Makaronai. Makaronai ledai. O iš ko mes juos darom? Bananai. O kokie bananai yra? Iš kur jie yra? Iš ko? Iš kur yra bananai? Kur jie buvo dėžėje ar šaldiklyje? Šaldiklyje. Šaldiklyje. Dėk, žiūrėk, jau nebėra ką. Va toks. Jie reikia pasipinti. Truputą, ką tai? Daug. Oi, čia ir daug makaronų bus. Dar darai. Va tas. Čia broliai daro. Broliai daro. Gerai, broliai. Gerai, dabar. Čia daug žiedai bus. Nu, dar darai. Ir tada bus viskas. Oi, kokie gražus makaronai. A, galinojai. Galinojai, tai va. Čia broliai bus, taip. Tam dabar darysim. Tėčiai. Ir. Tai dėdai. O kodėl mums išeina makaronus padaryti? Mes turim formelę makaronų. Taip. Formelę turiu. Taip. O patinka makaronų ledus valgyti? Ten. Taip. Pati. Nu, dabar tiek. Čia daro dar kitą paimu dabar kitą. Nes gal. Oi, reikia nuo išėjų palaukti.
¿Con los bananas? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Ay, qué gusto de los grandes macarrones. ¿Dónde está que viste, Daddy? ¿Daddy qué? O cam dar reikia padaryti ledus? Mama, va čia kodėl botė sniego. Mamai, o be mamos kam dar darysim ledus? Tai dabar, tai mačio mamą, nuo tėčių, nuo tėčių. Dėk, dėk. Dar. Tai čia sakai bus man? Ne, o, tai. Mamanda bus taip dar. Dabar mamos dar. Gerai, mamos dar. O po to mėlynų mamos. Oi, kaip gražiai makaronai. Ui, nukės. Gerai. Padarėm dvi porcijas, dabar leisim aparatui palisėti, taip, nes ilgai dirbam, bet neužkaistų. Atsargiai padėjai lėkštutę prie pat. Gerai, leisim palisėti dabar. Visa gera.